Kairę koją žengiame į šoną, dešinę atgal rok, ant kairės rok ir į šoną šasi į dešinę. Kairę koją rok, pirmin atgal ant dešinės, šasi į kairę. Antroji šokio dalis, dešinę koją rok, pirmin ant kairės, vedam sweep ketvirtį į dešinę, pabaigiam coaster step, pauzė, tada ir lock, vėl lock ir trečias lock. Trečioji šokio dalis, kairę koją mes šokam rock pirmin, ant dešinės rock atgal ir šasi su posūkiu pusę ratuko per kairį petį. Dešinę koją šokam cross, rock ir dėmesio pasisukam ketvirtį ir atgal lock atgal. Ir ketvirtoji šokio dalis, kairė koja rok atgal, ant dešinės pirmin, lockstep pirmin su kairė, žengiam dešinę, sukamės pivot posūkis į kairę pusę rato ir pristatom dešinę koją prie kairės. Viens, du, 3, 4 ir 5, 6, 7, 8 ir 1, 2, 3, 4 ir 5, 6 ir 7 ir 8 ir 1, 2, 3, 4 ir 5, 6, 7, 8 ir 1, 2, 3, 4 ir 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4 ir 5, 6, 7, 8 ir 1, 2, 3, 4 ir 5, 6 ir 7 ir 8 ir 1, 2, 3, 4 ir 5, 6, 7, 8 ir 1, 2, 3, 4 ir 5, 6, 7, 8.